Tikrai sunku, rungtynės laukia. Žinom, kad prasideda Eurolyga, laukia. Turbūt viena geriausia komanda Eurolygoj. Grįžom po nekokių varžybų. Turėsim progą reabilituotis. O ko pasimokėte iš tų pastarųjų rungtynių? Nenoriu kažkokių daryti pasiteisimų, bet mums tikrai reikia sužaidimo, reikia dar daug dirbti. Paskutinės varžybos parodo, kad trūksta dar šiek tiek disciplinos, gal ta jaunatė, gal koja šiek tiek pakišo, bet geras dalykas yra tas, kad mes turim tikrai daug energijos, daug užsidegimo ir mums tai reikia rasti būdą, kaip tą gerą energiją, reikia rasti kryptį, kurie teisingai nukreipi tą gerą energiją. Manau, kad geri dalykai laukia mūsų ateityje, jeigu treniruotės dirbsim sunkiai. Manau, reikia tikrai teigimą nusiteigusiam būti. Eurolygos sezono pradžioje pradedat jau su favoritais CSKA, paskui Barcelona, tai į naudą komandą ar ne? Aš nežinau, į kiekvienas varžybas važiuoji nugalėti, važiuoju su tokiu pačiu užsidegimu ir nusiteikimu, aišku, kadangi važiuojam išvykoje žaidžiam su CSKA, tai reikalaus ekstra susikaupimo, ekstra jėgų. Tai vienas pažiūrėjus į sudėtį, tai yra viena geriausia Eurolygoje komanda. Turi tiek taip kaip su Spartak, su CSKA, tai bus dar baisiau, ne? Tai tikrai galbūt baisiau. Klausyk, kad taip nežais. Turėjom šiandien gerą susirinkimą, pakalbėjom visi. Tikrai suprantam visi, mes visi tikrai suprantam, kad turim silpnų vietų, ties kuriomis reikia dirbti. Ir sakau, nenoriu jokių pasiteisinimų sakyti, bet tikrai dar laukia daug darbo. Mindaugai, po tokio sunkaus starto psichologiškai sunkiau dabar, ar nesvarbu? Nu, aišku, kad sunkiau, nes su kiekvienom tokiom varžybom vis daugiau spaudimo atsiranda. Bet mūsų, kaip sakiau, žaidėjų tikslas, trenerių, visi susėdom, pakalbėjom, kad tikrai nereikia ieškoti kaltų, reikia į save pasižiūrėti, reikia pirmiausiai nuo savęs pradėti. Kokiam buvo apie tai, kad gal ne visas jėgas išnaudoja tada prasme kažkiek? Nu, aš kaip sakiau, pas mūsų tų jėgų yra į jauna komanda esant, tai reikia išmokti, kaip tas jėgas teisingai panaudoti. Kas iš to, kad lakstai be galvos aikštelėmi, protingai nieko nepadarė.